Labas, aš esu Audrius Janonis iš Lietuvos balso trečio sezono. Aš visus jūs kviečiu į Lietuvos balso ketvirtąją sezoną, kuris bus dar profesionalesnis, dar fainesnis. Ir asmeniškai man šis projektas labai daug davė patirties, pasitikėjimo savimi. Tai aš jums tikrai patariu ir kviečiu jūs dalyvauti į Lietuvos balso ketvirtąjį sezoną.